Ojojoj, kažkam tikrai nepasisekė, ne? Tikriausiai tie, kas žaidė Escape from Tarkov, žino tą sušiktą jėgerį ir jos sušiktas misijas, kurios labai visiems patinka, kad... Žodžiu, yra tokios misijos, kaip ten atneškiam ten saldainiukų, tai nušluos tik už pakalių, kada čia jau nusišneku. Yra tokia pati mėgstamiausia visų kabutėse misija. Tarkov Shooter Part 8. Aštunta dalis šito questline'o ir pati smagiausia. Joje reikia nužudyti 3 PMC vūtsuose per vieną reidą. O boy, visi mėgsta šitą misiją, nes labai ilgai ją daro. Bet aš ją padariu per vieną reidą. Aš ėjau tiesiog su chujaviausiu bolt action rifle game ir per vieną reidą padariau šitą misiją. Jau matot kokią minutę, kaip aš čia su vienu bičiu kovoju, tai pasižiūrėkime, kaip visa tai baigsis. Kulipos baigėsi, mamai. Fuck! Nesigaudau. Interchange. Yes. Dar vieno reikia. Ir po to antro kilo galvoju, blemba, tiek daug jau žmonių buvo, jau galėjau trečią nušauti ir galvoju, reikia varyti, išsiekstraktinti, gal per antrą reikdu pavyks ir karo čia taip, sakau, pakempinsiu, gal čia kažką pamatysiu ir what the fuck is this? Tai va, kokia buvo mano istorija vykdant šitą misiją ir tai dar ne paskutinė istorija. Bus, žinokit, dar įdomesnė. Pavyzdžiui, reikia nušauti po 3 PMC iš 100 metrų į galvą. 4 žemėlapiuose. Taigi pamėginsim pravesti jūs, mano mėlyjei žiūrovai, pro savo istoriją žudant šitos 12 kilų iš 100 metrų. Prašome, žiūrėkite toliau. Oi ne, čia nebuvo 100 metrų. Trišimtus tram, kai už 12 minučių. Visi Tarkov šiuteriai padarėjai. Jo. Ir antras kilas. Holy shit. I'm out. What the fuck? Į ką aš ten šaudu? Jums gal tik atrodo, kad čia po poros klipukų parodytų, oi, tai kad čia labai viskas easy, bet... Oh boy! Palaukit, čia dar bus real shit. Va, dabar stovi kaip debilas. O, taiki? Yes! Tokį ginklą įmus. Įmus. Važi, įmus. Įmus. Čia 100 metrų net nebuvo.
O. Eik tu matai, 300 metrų. Kur yra? Ne, čia nebuvo jokių paid actors. Čia šiaip prisizuminau, pamačiau ir... Dude, šitam epizode tokį įkirtau headshotą, kad net padariau full monkey mode. Nu va, pasižiūrėjom viskių įdomių epizodėlių ir dabar laikas biškį nepataikyti žmonės. Prašau. O? One week later. Are you winning, son? Žodžiu, čia gaunasi taip, kad sunku buvo kažką padaryt. Padariau mėnesiuką per trukėlę, pagal footage'ą čia matau biškį. Ir pagaliau nesėkmės baigėsi. Pagalba taip pat atvyko senas geras draugas Kvarkė. Bet manau, mano gronkė turėjo pakviesti porą žmonių čia. Būtų gal dar vieną numesti? Bet ir tai ant durniaus palaukdavai. Pamėtum. Pašaudyk dar. Dude, blėt. Geriausia proga ever ir blėt. Jis atsitupęs? Jo. Dviesia dar, blėt. Bėga, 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 bėga prie rastų. O kairė jau kairė yra. Net kurių rast. Einam čiu į tą. Man kaip tik medis belenkai pustoja. Tai čiu į tos vats, į kurį šaudžiu padėjo. Jis jau vėl bėga čia, matau. Aha, matau. Yes! Įvykti? Yes! The fucking go! Na. Kampai pilvą susimušam. Kur tu esi? Va, čia. Oooo! Ir kažkas master fail. Where am I, bet? Eik tu, na, kaip tikėjau. Dar jau kažką pamatysiu. Esu krumose? O, matau čia! Hatchlingą, ble. Šito tolimo? Kaip jis tai lagino, ble. Yes! Yes! Vienas? No! Fuck off! Čia tu šovi? Jo! Mačiau, kaip iš tavo čiarektorio rudas išeina grįžęs. Čia jau galvoju išsiekstrakinsiu, nes jau daug laiko praėjo. Nėra gal jau PMC, bet nevykia ekstraktas. Nu, davai, nubėgsiu į savo mėgstamą vietą pakempint biškį. Ir radau. Nice, pirmas kilas, galim eit palūtint. Bet užmiršau pačią svarbiausią taisyklę tarkoje. Tai kad galbūt yra ir antras čiuvas. Taip, taip, dabar čia jūs visi sakysit, o čia exit camperis, čia šaudo,
Come on, toks žaidimas, gal man reikia irgi kokią taktiką, aš žinai, susigalvot, kad gaučiau kilą 100 metrų, taip geriau, nu ką, žinau, bet va, džiaukitės, kad mane paėčia. Čia vėl norisi, žinai, va taip ramiai, prie lietučio, pakempint savo mėgstamą vietą, nes, nu, pirmą kilą gavau. Ir blemba šūvį kažkur iš arti, nu, reikia pasižiūrėti, gal ten bus koks čuvakas. Ir matom, va čia atėjo, iš ten, kur aš buvau atvaręs pakempint. O, va čia belenkoks, belenkoks, galvoju, bus 100 metriukų. Deja. Eik tu nahui. What the fuck? Nustumė į mane, bet nuo vaizdo. Nemačiau aš tave. Įdomu iš... Kaip? Kur pesi šis dabar? Rekmens. Nubėgo du čiuvai už to tolimo kalno. Krač, matom, kad kuo toliau, to sunkiau čia mum yra daryti tos kilus. Ir kvarkė turi pasiūlymą. Davai, tipo, pabeitinsiu šį. Tipo, kad va, žbotas nušauktų mane. Ir jis atvarys lūtinti. Ir aš 100 metrų tokio pats vieną į galvytę. Nu, žiūrėkim, kas čia gausis iš to. Ne, taip tau, biški dešiniau. Matau, matau žmogų, jis mane šaudo, gerai? Ar čia skevas? Jeigu mirsi, atsibiški dešiniau mirk. Čia tavo lazeris mėlynų? Ne mano. Nežinau, kur footage'as dingo, bet realiai man pavyko šitą bičiuką, ten low level'u buvo bičiukas, jisai atėjo ir aš jam ban į galvytę. Tai jau turiu 2 iš 3. O dabar bandymas numeris 2. Su... Tipo, 10 metrų. Aš šaunu čia. Okei, taikliai. Reikėtų tada ir Ontaro helmetą užsimesti, nebereitą. Ar matau žmogų ant kalno? Arba ten skevas? Ei, zemliak, mes stavėti nechatim, a tak, nabliudai! Skevas. O, kepka jebana, jebašu nau kepariką! O kurvai, sikrūmė. Čia PMC! Eik to nahui. Kur jisai visą laiką buvo 8 levelį čiuvas? Žinai, kur aš mirsiu? Dabar stovėsiu ir tikrai mane kažkas nušaus. Kur? Bėgu prie to kilimo į kalną. Bet man šiaip spotą reik su savęs, kad manęs nepamatyti. Nušovė mane. Varom į savo vietą. Nu, bandykim, kaip praeitą kartą. Varom į Pierą, girdžiu, šūvis. Tipo, eina Pierą? Nes aš bijau, kad vėl, blėt, čia prasidėsim 3 minučių. Blėt, rimtai Pierą šaudosi, reikia man varyt snaiperį. Holy shit. Holy shit. Davai, Elu, marodis pasakės. Žiūrėk, ten kažkas bėga kelio, matai? Kur? Nupisau, dar vienas. Link upės nubėgo. Tai ten, tu arti nupisai, dar to. Arti vieną. Sutelį, dar to. Net aš bėgu biškį atgal. Gal pavyks tą snaipą. Tai viską, kad aš
žiūrėtum. Ai, ten gedus padešti. Nupisau antrą, bet nežinau, kur kiti. O, pasitėjau. Aš MVP. Vienas, dar du buvo už penktą. Aš tos du nupisau, kur man buvo. Prieš patelį dar yra visi mokyti. Patelį vienas, kad visi yes, yes, lakui. Dar vienas buvo? Bėga ant kelio. Holy shit! Headshot, bitch! Fucking hell. Dar vienas yra, dar. Toj. Stotelį? No. Aš nematau. Fake news. Aš dabar stebiu stotelę, tai nežinau. Taigi stotelį, sakau, var. Still in the stotelę. What the fuck, aš jų nematau. Netoj. Čia dvi stotelės yra. Jėboj! Pagaliau pavyko man šitą questą padaryti. 12 kilų 100 metrų headshotais. Iš reakcijos matėsi, kad aš buvau žiauriai užsivedęs, laimingas ir pagaliau pavyko man šitą misiją įvykdyti. Ir aišku, čia dar nepabaiga. Tai laukite naujų videosų ir susitiksim kitam.